Refoks. Kaip sunumeruoti literatūros sąrašą pagal APA standartą? Atsidarykite savo Refoks programos langą. Spauskite Create Biography. Tuomet pasirinkite Citation Style Editor. Paieškos lauke susiraskite norimą pakoreguoti stilių. Šiuo atveju APA arba jei jau turite susikūrę savo stilių, pasirinkite jį. Skiltyje Biography redaguojamas šaltinių bibliografinis aprašas. Išskleiskite skiltį Biography Settings ir eilutėje Use Number List uždėkite varnelę. Viršuje galima pasižiūrėti, kaip atrodys jūsų naudojamo šaltinio bibliografinis aprašas. Todėl, be redaguojant citavimo stilių, galima visada peržiūrėti, ar atlikti pakeitimai tinka ir aprašas atrodo taip, kaip norėjote. Jei atliksite kitus citavimo stiliaus pakeitimus, atkreipkite dėmesį į šaltinio rūšį. Ar tai knyga, ar knygos dalis, straipsnis, vaizdo medžiaga ir panašiai. Ir pasirinkite atitinkamą šaltinį, kurio bibliografinį aprašą norėsite redaguoti. Baigus redagavimą, spauskite Save a Copy ir sugalvoję savo citavimo stiliaus pavadinimą, spauskite Save.